Aranas – istorinė sritis dabartinio Azerbaidžano pietryčiuose, kurio supės pietinėme krante iki santakos su Araksu. Rytuose jį supo regionas Muganas. Pietuose – Karabachas, už kurio supės buvo Širvanas. Arcachas – istorinis didžiosios Armėnijos regionas, jo šiaurės rytų provincija, beveik sutampanti su DAB, Kalnų Karabachu. Nuo maždaug 6 amžiuje jam prigijo turkiškas pavadinimas Karabachas. Iki pat dabar jį savo istoriniu regionu laiko tiek armėnai, tiek azerbaidžaniečiai. Irano Azerbaidžanas, dar vadinamas pietiniu Azerbaidžanu. Istorinis regionas dabartinio Irano šiaurės vakarų dalyje, esantis į pietus nuo Arakso upės. Už jos, šiaurėje, yra geografiškai ir istoriškai daug sudėtingesnis šiaurės arba Kaukazo Azerbaidžanas. Rytuose regionas supo Gilanas, vakaruose – Kurdistanas. Nachičevanė – istorinė sritis, priklausanti Azerbaidžanui, esanti į pietvakarius nuo Armėnijos, kurią armėnai laiko savo istorinė sritimi. Dabar čia įsikūręs Azerbaidžano eksklavas Nachičevanės autonominė respublika. Šiaurės rytuose jį supa regionas Sunikas, pietuose ir pietvakariuose. Pietų Azerbaidžanas, šiaurėje yra Iraratas. Paitakaranas – istorinis didžiosios Armėnijos regionas, jos ryčiausia provincija, buvęs DAB Azerbaidžano pietinėje dalyje į pietus nuo Kurosupė žemupio prie Kaspijos jūros. Nuo maždaug 6 amžiaus jam prigijo pavadinimas Muganas ir jis tapo istoriniu Azerbaidžano regionu. Sunikas – istorinis didžiosios Armėnijos regionas, esantis DAB Armėnijos pietinėje dalyje ir gretimose teritorijose Azerbaidžane. Iki pat dabar jį savo istoriniu regionu laiko tiek armėnai, tiek azerbaidžaniečiai. Širvanas – istorinė sritis dabartinio Azerbaidžano viduryje, tarp Kurosupės pietuose, Kaukazo kalnų šiaurėje ir Kaspijos jūros rytuose. Kuros Arakso lygumos dalis. Rytuose jį supa regionas Maskutas, pietryčiuose – Muganas, už Kurosupės pietvakariuose yra Aranas. Šiaurės vakaruose buvo Gruzijos regionas Jeretija. Utikas – istorinis didžiosios Armėnijos regionas, jo šiaurės rytų provincija. Buvęs DAB Azerbaidžano centrinėje dalyje į pietus nuo Kurosupės. Nuo maždaug 6 amžiaus jam prigijo pavadinimas Aranas ir jis tapo istoriniu Azerbaidžano regionu. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.